First, I want to congratulate to my prayer for the win. We have great offensive game today. We run the court very well. We share the ball. We did 25 assists, what is it's excellent. We create a lot of with pick and roll game. We execute. We have a lot of open shots. We attack same good zone. We were patient when they set zone. Defensively, we have problem in first half with screening defense, but in second quarter was much better, and second half defense on pick and roll was some problems. We need to improve in these small things, and I think this team can be much better. Yeah, today was to play simple pick and roll and to spread the court, to have open shots, and we did this very well. What are your thoughts about Navickas and Hernandez's performance today? It was excellent, yes. Yes, now I saw the number, 17, if it is correct, 17 assists, so great. They filled the game. Navickas in good shape. He practiced very well, and he's one of our oldest player, but he's very professional, and he should be like example for the others. And he's. Sorry. Anything unexpected from Shuraykin? Did he show anything? You think from tactic? Yes. No, we were expecting everything. This zone, they said, we were ready for game plan was. Execute good. Sakysim taip, pirmiausia, prasikeitė emocijų kryptis. Mes nusiteikę namuose, mes kausimės, mes darysim, bet varžovom nuo pat pradžių parodė, kad varžovom viskas sekasi. Ir jų emocinė ta būsena yra daug geresnė. Kad bet kokia ten pirma klaidelė, sakysim, paskui ne klaidelė jau buvo, išeina žmogus, bet vis tiek krinta. Ir kad toliau, to daugiau visi. Kaip pataikė Kaširovas, aš supratau, kad šitas varžybas mes nelaimėsim, nes nu, neliko ne vieno žmogus, kuris nepataiko. Nu, Petrilevičius nemetė, bet jis kelis kartus, ten sakysim, apžaidė po krepšių aštriau. Tai čia yra toks pagrindinis variklis. Paskui labai sunku prikelt žmonės, kad kaunamės, kad kamuolys krinta iš rankų. Pirmiausia, turėtų būti ramybė, ta ramybė įneša žmonės patyrę arba labiau pasitikintis. Mūsų Ignas grįžo pirmas varžybas, nežaidęs mėnesį laiko, jis žmogus dar neįeina į vėžes, jis turbūt blaškosi. Vyto kovotojo tokia nėra, Laurynas trenerį mane keiskit, man blogai. Jiegi apsinodija čia visą savaitę, mes dirbom taip, bet sakau, nu, aš tikėjausi, kad namuose čia keliam emocijas, nesvarbu, ko sunkiau, to geriau. Nu, neišėjana taip padaryti, kad viskas gautųs gerai. Sakysim, taip patakėm, kad būtų bražovai silpniau žaidė, galbūt lygiai ir taip ir kapsėsi, ir neaišku, kas ten pabaigoje laimi. Bet jų emocinis pakilimas buvo nu, superinis toks. Aš stebėjausi ir mano kolega Chomičius sakė, nu, tu nepyk šiandien, mes patys stebėmės, kad viskas krito, kas metė, visiems krito. Tai čia ne nuo kažkokio tai meistriškumo, nuo psichologinės tokio būsenos, nuo pasitikėjimo, nuo to priklauso. Mes matėm per visą savaitę, kad mums iškritė, traumuoti. Dar dabar pasako, kad apsinuodija, bet vis tiek eina, daktaras duoda vaistų, eina žaisti. Tai negaliu niekam reikšti priekaištų. Tiesiog prasikeitė. Ne, visą laiką per pertrauką kažkas tai pasikeičia, kažką pakalbam, ne jokių ten, aš nesakysim, kažkokių tai velnių nemėgstu duoti, reikia per treniruotės dirbti, bet tiesiog jūs apie save pagalvokit, jūs pasitikit, kad daro dar kažkas individualiai, mus daug kur apgauna individualiuose tokiuose veiksmuose ir čia nereikia žiūrėti nei trenerį, nei kažkokius komandos draugus, reikia ir pačiam dirbti, reikia skaičiuoti, kiek turim pražangų, galime subauduoti anksčiau. Galime agresyviau pasiginti, kol nėra komandinių pražangų. Tai daugiau pradėkit nuo savęs.
tik Donatas, kaip jis yra antrasis ar trečiasis kapitonas, nu, turim kapitoną ir dar turim du padėjėjus, tai tu labiau įžaidėjęs, tai sakau, tu esi mano dešinioji ranka, tai tu turi pradėti ir rodik pavyzdį, kad galima žaisti agresyviau ir negali tave maži žmonės, kurie pataiko iš toli, bet negali ten užsidengti iš tave, tai jisai bandė vyras kautis ir visai neblogai gavosi, jis visai kitoks buvo, aš norėjau, kai jis toks būtų nuo pat pradžių. Jos nesakau, kad galėjo būti priešingai kitokios, bet būtų jos buvusios bent lygios, tai tikrai. Todėl, kad mes taip tikėjomės, kad negali Vytauto sulaikyti Petrilevičius ar to labiau Žalalis, tai mes ten turėsim ir šito Laurino, nežinau, ten įskyrus Kaširovo, kas ten gali sulaikyti, bet kad Laurinas pats, kaip sakant, turėjo išeiti ir jis negalėjo kautis šiandieną dėl to savo apsinuodėjimo, o Vyto neliko prieš vieną dieną, čia prieš pusantros dienos. Tai mums didžiulis smūgis, Zaislofas, tai, nu ką čia kalbėti, yra du žmonės iš startinio penketuko ir ne kokie statistai, o yra pagrindiniai žaidėjai. Taip kad tie žmonės, kurie turėtų atkeltą psichologinę ar emocinę liniją aukštyn, jų nebuvo. Ir dabar reikia Šauliui kelt, reikia Sabeckiui, reikia Omarui, kuris žmogus yra ramybės įsikūnėjimas, tai jis bandė, bet jis toksai švelniais būdais mesti, jis nesiveržia ten, kaip Petrilevičius, sakysim, jis tiek neįpratęs tokio agresyvaus žaidimo žais, bet daugiau kas Beniušius ir kiti bandė, bet jiem dar vyram trūksta iki to tokio užtikrintumo, visų pirma, psichologinio.